Labą dieną, gerbiami žiūrovai. Kaip matot, vėl gamta. Nu ir kaip, manau, perskaitėt čia iš aprašymo, iš pavadinimo, tai vėl rinkimų tema. O būtent tai noriu pakomentuoti vykusius debatus tarp Eduardo Vaitkaus ir Vytauto Mikalausko. Ir padaryt pastebėjimą, pasidalint savo pamąstymais apie tai, kaip tam tikras, nu, tų vadinamų debatų ar susitikimų su rinkėjais formatas, nors atrodytų, kad yra tam, kad visi galėtų išsisakyti ir kad čia būtų ala laisvas žodis, bet kaip faktiškai, tai yra tam tikri tramdomieji marškiniai, ne tik kad diskusijai, bet apskritai, nu, sakykime, politiniam mąstymui. Tai čia mano šitas monologas susidės iš trijų dalių. Pirmasis punktas, tai Vaitkaus ir Mikalausko debatai, nu ir su tuo Liaudės partijos ir vadinamosios taikos koalicijos trumpas palyginimas. Antrasis punktas, tai jau toji tramdomųjų marškinių minčiai dedamų problema. Nu, trečias punktas, tai mano laisvi tokie pasvarstymai apie galimas išeitis, galima išsivadavimą iš tų tramdomųjų marškinių. Čia kol kas, suprantu, gal skambėjo abstrakčiai, bet nu, tiesiog turėkit kantrybės mane išklausyti ir manau, kad viską jūs suprasit. Taigi, nuo pradžios. Čia prieš nepilną savaitę, tiksliai dabar neatsimenu kada, bet buvo debatai Šiauliuose, kuriuos organizavo Gorienės komentaras TV. Tas komentaras TV faktiškai ir reklamuoja, pijarina tąją taikos koaliciją, nu tai čia ir Mikalauską, ir Tutkų, ir Uspaskichą, ir, nu, žodžiu, visą tąją kompaniją. Ir jie pasiūlė Vaitkui diskusiją atvirą Šiauliuose tam, kad jie galėtų, nu, išsiaiškinti savo skirtumus, sakykime, tai taikos debatai. Taip pat užvadinta ryšim su kuo? Ryšim su tuo, kad faktiškai ir vieni, ir kiti kalba apie tai, kad mums nereikia karo, mes norim ramiai toj Lietuvoje gyventi ir, žodžiu, kad bombos mums ant galvų nekristų. Bet kažkodėl sąrašai yra atskiri. Nu, ir jeigu klausai tų debatų, tai galutinai turėtų būti aišku, nors ir iki tol, jeigu tu seki ir, nu, kaip pasakyt, bent trupučiuką giliau pakapstai, tai irgi neturėtų būti paslaptis, kad pagrindinis skirtumas tas, kad pas, vat, taikos koalicija, to įvadinama taika yra abstrakcija. Tai yra, nėra kalbama nei apie Europos Sąjungą reiškias, nei juo labiau apie NATO ir teisėtumą ar neteisėtumą čia esančių karinių bazių. Jie bando viską, nu, taip gražiai, abstrakčiai, vat, numuilinti. Nu, tuo tarpu Vaitkaus sąrašo atveju viskas yra gerokai konkrečiau. Apie tai ne kartą kalbėjau. Manau, čia kartotis labai išsamei neverta, tik, nu, patys akcentai. Tai kad Vaitkus iškelia aikštėn tai, kad mūsų stojimas į Europos Sąjungą buvo abejotino teisėtumo dėl to, kaip vykdytas referendumas, stojimas į NATO apskritai, be jokio referendumo, Seimui vienšališkai priėmus sprendimą, nežiūrint to, kad tai strateginis reikšmės sprendimas, kuris turėtų būti priėmamas referendumu, nu, žiūrint į 92 metų konstitucijos nuostatas. Ir kas dar svarbiau, tai Vaitkus nurodo, kad NATO yra agresyvus imperialistinis blokas, kuris susitepia savo rankas nekaltų žmonių krauju. Per kurį ir Jugoslavija, ir Irakas, ir Afganistanas, ir daugelis kitų šalių buvo nusiauptos. Todėl, kad nešoko pagal dėdės Semo dudelį. Nu, tuo tarpu, kalbant apie taikos koaliciją, nu, tai esminis dalykas ir buvo išsakytas debatų eigoje. Jeigu ką, aš įdėsiu čia nuorodą į tų debatų įrašą, kam įdomu, apačioj galėsit surasti, perklausyti, nu, gal ir taip klausėt. Tai tie debatai buvo toks kaip kvartetas.
moderatorius Gorienė, iš vienos pusės Eduardas Vaitkus ir Mažvydas Misiūnas, o iš kitos pusės Vytautas Mikalauskas ir Pavlovičius, teisininkas. Ir štai vat baigiantis tiem debatam jau, kai vyko tam tikras bendravimas su auditorija, tai iš publikos atsistojo mano ilgametis draugas, kolega Žilvinas Razminas ir jis iškėlė, nu, jam būdinga tokį nepatogų klausimą. Nu, ir sakau, jam būdinga, nes klausimas ten dėl NATO ir taip toliau čia yra jo taip sakant, arkliukas, tai sako, viskas tvarkoj, gerbėmieji, bet tai kodėl jūs tylite šią temą, kodėl jūs nenorit konkrečiai užimti poziciją? Ir į tai Pavlovičius sureagavo, pasakydamas, kad, nu, žiūrėk, sako, NATO tai yra lyg mašina. O mašina gali turėti vienokį vairuotoją ir kitokį vairuotoją. Tai tiesiog reikia pakeisti vairuotoją, mašiną galim palikti. Gerai važiuosim, viskas tvarkoja. Nu, aš čia žodį necitavau, bet esmė Pavlovičiaus minties yra tokia. Nu, ir tuo būdu, aišku, Pavlovičius labai puikiai išreiškia, nu, taikos koalicijos atsimuilinimą nuo esmės. Ir šiaip, jeigu atsimenat ar nu, klausėt tą paskutinę laidą apie rinkimus, kur čia darim, tai kalbėjom apie Overtono langą. Tai taikos koalicija yra puikus pavyzdys to, kaip suveikė Overtono langas. Tai yra, vat Vaitkus ėjo ir surinko virš 7% per prezidento rinkimus. Jis akcentavo taiką, akcentavo neutralitetą, nesikišimą reiškia. Ir tas šūkis įgyjo didžiulį populiarumą ir ypač, taip vadinamų, nu, opozicinių, nesisteminių tų sluoksnių tarpę jis įgyjo net didžiulį populiarumą ir, sakyčiau, autoritetą. Nu, tai žiūri Viktoras Uspaskichas su savo tą komandą, kad štai gal gali mes pritraukti savo dėmesį ir tųjų protestinių balsų. Nu, tai va, ima ir pasijama tą į lozungą. Nu, bet dabar prie esmės, tai aš klausydamas Pavlovičiaus išvelgiau tokį vat, nu, mirtiną defektą šitame visame mąstyme ir vat tai, ką reprezentuoja Pavlovičius, taip kalbėdamas. Tai jis reprezentuoja taip vadinamą vienamatį mąstymą. Ir čia mes pereinam prie antrojo punkto šito monologo. Tai vienamatis mąstymas tai yra, kai vat tu žiūri, vat, kas priešais tave yra, kas yra apčiuopiama, ką tu gali, nu, žodžiu, apčiuopti, ką tu gali matyti, ką tu gali užuost. Ir tu negalvoji giliau, iš kur tai atsirado, tu negalvoji potencialiai, kuo tai gali pavirst. Tu tiesiog priemi vat tai, kas yra kaip duotybė. Nu, ir daugiausiai tu galvosi kaip, nu, kaip perdėlio trupučiuką, kaip pašlifuot, bet tu nesikasi iki pat gilumos. Ir apsiribosi tokiais vat būtent techninio pobūdžio klausimais. Tai dabar vat problema yra ta, kad, nu, apskritai mūsų visuomenė, bet ypač mūsų politinis mąstymas yra vienamatis. Tai yra, niekas nekelia klausimo dėl to, kokia turėtų būti santvarka, dėl to, kas yra žmogus, dėl ko jisai gyvena, ką mes čia esame, kas yra visuomenė, kokia ji, ne tik, kad yra iš esmės, bet kokia ji galėtų ar turėtų būti. Niekas apie tai nekalba. Vat eisi pasakys, ai, tu fantazioras, ai, tu čia baig svaigt, žinai. Tai čia yra labai puikios išraiškos tojo vienamačio mąstymo. Ir apie tai kalbėdamas, aš prisimenu iškart kitą debatų formatą, kuris vadinasi Žinau, ką renku. Žinau, ką renku yra įvardinamas viešai kaip ala jaunimo iniciatyva, skirta nešališkai pristatyti skirtingus ten sąrašus, skirtingus kandidatus ir panašiai ir panašiai. Na, aišku, toji jaunimo iniciatyva ten yra finansuojama Europos Sąjungos, ten LRT žodžiu ir taip toliau ir panašiai. Nu, tai žodžiu, ten, nu, tokie tipiški prisitaikėliai pilkos pelytės, kurie tiesiog šoka pagal sistemos dūdą,
jie nebūtinai blogi tie jaunuoliai, tie nu, paaugliai, bet nu, jie tiesiog yra ala normalus. Nu ir vat jie eina ten, kad užsidėt savo pliusiuką, į civeką įsidėt, kad va, aš savo norėvau. Tai jie daro tokius nu, viešus renginius, kuriuose dalyvauja tie kandidatai. Ir aš žiūrėjau porą, vieną tame tarpe, kur Vaitkus dalyvavo. Ir aš pastebėjau, kad ten yra keliami tokie, nu, sakyčiau, absurdiški klausimai. Žodžiu, užduos klausimą kandidatui nu, apie jo ten išsilavinimą, apie jo, nu, kokias asmeninės savybės, vos ne iki to, kokia tavo mėgstamiausia spalva, o galiausiai dainama iki to, kad, nu, klausinės, pavyzdžiui, vat, tu ruošiesi į Seimą, tai kiek turi būti narių tokiam ir tokiam Seimo komitete? Kokie įgaliojimai tokio ar anokio Seimo komiteto? Kiek galvų toj ar toj institucijoje? Nu, žodžiu, tokie grinai techninio pobūdžio klausimai, kurie neturi nieko bendro, ar kaip pasakyt, kurie neturi jokios dalykinės reikšmės, kalbant apie tai, kokią politiką vykdys tas asmuo, jeigu jis taps deputatu. Jie tik, nu, tokie kviziniai uždaro pobūdžio klausimai, kurie tikrina, kiek tas žmogus žino ar nežino mašinėriją Seimo, nu, Seimo institucijų atskirų. Ir, nu, aš manyčiau, jeigu tu eisi praktiškai dirbti tą Seimą, nu, tai tu nori, nenori, tu neišvengiamai apie tai sužinos. O tuo tarpu diskusijų tokiu programiniu lygmeniu, ar juo labiau idėjiniu, jų absoliučiai nėra, visiškai, absoliučiai. Ir va čia palyginimą duosiu. Tai, ir čia tas palyginimas turi išreikšti vieną matį mąstymą. Tai įsivaizduokim, kad mes turim labai, labai, labai daug grūdų, nu ir turim krūvą žmonių, kuriems reikia valgyti. Ir mes sakom, mes demokratiški, mes turim laisvą diskusiją, ką daryti su grūdais. Bet mes diskutuojam apie ką? Mes turėtumėm, sakyčiau, diskutuoti apie tai, kaip mes paskirstysime grūdus, kokiu principu. Na, pavyzdžiui, aš vat apsiskelbsiu, kad esu karaliukas, jūs visi mano baudžiauninkai, aš laikau visus grūdus pas save, ir kaip aš nusprendžiau, kam duot, kam neduot, taip ir bus. Nu, vienas variantas. Arba kitas variantas. Imkim ir gražiai pasidalinkim taip, kaip visiems reikia. Jeigu žmogus, nu, didelis organizmas, nu, duodi trupučiuką daugiau, mažas kūdas, nu, duodi trupučiuką mažiau, nu, vaikai ten, ligoniai, nu, jiem duodi iš vis lengvatinės sąlygas, nu, ir taip toliau ir panašiai. Bet įsivaizduokim, kad šituo klausimu nei vieno žodžio, net niekas net nediskutuoja, gal net nesusimasto apie tai. O eina labai gyva tokia, aršinė atrodytų diskusija, ginčas apie tai. Va, mes laikysim ir skirstysim grūdus, bet ar tai darysim stikliniuose sloikuose, ar maišuose laikysim, ar gal į plastikinius kokius dėklus dėžutės sudėliosim. Va, kur ir kaip? Čia svarbiausia. Aš aišku nesakau, kad būdas kaip laikyti ir indų klausimas neturi reikšmės. Bet jis nėra esminis, jis nėra principinis. Jis yra kiekybinis klausimas, jis nėra kokybinis klausimas. Kokybinis, tai yra esmė liečiantis klausimas, yra kaip mes skirstysim. Nieks apie tai nekalba. Tai vat, kai aš žiūriu, žinau, ką renki, tuos ala debatus. Ir kai aš žiūriu, atsiprašau, kai aš girdžiu Pavlovičiaus tą pasisakymą, kad ai, NATO tiesiog mašina gali būt kitas, supranti, vairuotojas, nu va, pavyzdžiui, Trumpas, ir čia atseit bus labai gerai ir labai gražu. Tai aš matau tą patį vieną matį mąstymą, nes Pavlovičius net nesigilina, kas iš esmės yra NATO. NATO niekada nebuvo ala gynybinis alijansas. NATO nuo pat pradžios buvo JAV imperijos įrankis
laikyti už tam tikros vietos, tarp kojų esančios pas vyrus, Europą ir ją nukreipti. Visų pirma, prieš Tarybų sąjungą ir tuo pačiu prieš visas ir bet kokias šalis, kurios galimai bendradarbiaudamas su Tarybų sąjunga siekia kovoti už savo nacionalinį išsivadavimą. Pavyzdžiui, Korėja, pavyzdžiui, Vietnamas. Ir atsiminkim Vietnamą. Šalį, ant kurios NATO šitie besiginantieji, kurie išmetė daugiau bombų, negu visos kariavusios pusės kartu paėmus per antrąjį pasaulinį karą. Tai yra tiek Tarybų sąjunga, tiek Vokietija, tiek Amerika, tiek Anglija. Pagalvokim apie tai. Ai, pamiršaugi pridėti Japoniją. Tai va, pamastykim apie tai. Nekalbant jau apie vėlesnius NATO žygdarbius, tą pačią Jugoslaviją 99 metais. Tai vat, Pavlovičiaus ir ko šie dalykai netomina. Ir čia mane domina, kai aš čia sėdžiu prieš jūs ir darau šitą laidą, ne tiek, kad čia sudirbti reiškia Pavlovičio ar taikos koaliciją, tai yra, aš turiu savo apsisprendimą, už ką aš balsuosiu, kaip jūs galite turėti savo, aš čia, taip sakant, neprimetinėjau nieko, bet mane domina būtent tas, pasaulėžiūrinis ar, sakykim, konceptualinis momentas, tai yra, vat, nenoras žvelgti dalyką giliau negu tik techninė prasme. Nes techninė prasme, jam NATO, tai yra, vat, mes čia ala turim tą Lietuvos valstybę, mes integruoti vakarų pasaulį, jie mum duoda čia, sakykime, prieigą prie jų rinkų, tam tikrą komfortą, vartojimo galimybės, ir tam, kad palaikyti integraciją, mes priklausom šitam alijansui, o jisai geras, blogas, teisingas, neteisingas, kokia jo ten prigimtis, mūsų tas nedomina, tik, taip sakant, pabašliuokit mus viena ar kita to prasme. Ir visa bėda yra ta, kad šitoks mąstymas yra labai, labai, labai giliai įsišaknijęs. Aš atsimenu, tarkim, kad ir mokykloje sėdi ir turi pilietinio ugdymo pamokas. Tokią nuobodybę supranti. Pilstimai iš tuščio į keurą. Ir nėra, priklausomai nuo mokytojo, kai mokytojas yra, gyvas žmogus ir įdomus, o tokių yra tekę sutikti, tai jo, tada atsiranda diskusija. Bet jeigu žiūri pačius vadovėlius ir jų kaip, struktūrą, jų turinį, tai ir yra tau tik pateikti tam tikras bendra žinias apie mašinėriją institucijų, kaip vat visa tai veikia. Bet tu nesusipažįsti su tuo, kas vadinama politinė filosofija. Tai yra, pas tave nėra lavinamas mąstymas, gebėjimas politiškai mąstyti, kelt problemas iš esmės. Kelt klausimą, kaip grūdus mes skirstysim, o ne kokiuose indeliuose laikysime. Arba skirstysim. Va. Ir čia realiai yra globali problema. Todėl, kad mūsų šita kapitalistinė santvarka yra privedusi žmoniją, prie katastrofos slenksčio. Ar prie pasaulinio karo, kur vieni kitus sunaikinsim, absoliučiai beprasmiškai. Arba prie ekologinės katastrofos, kur tiesiog didelę dalį šios planetos teritorijos paversim, sunkiai gyvenama. Bent jau sunkiai gyvenama tam skaičiui žmonių, koks šiai dienai yra. Kas, aišku, reikštų humanitarinę katastrofą pradžiai eilėje regionų ir tada domino efektą tam tikrą. Vat iš vienos pusės mes turim tokią situaciją, iš kitos pusės mes turime gerą momentą, kad mūsų technikos lygis, mūsų gamtos technikos mokslų lygis mūsų įgalintų faktiškai sukurti, kas liečia visuomenę santvarką, tarpusavio socialinius ekonominius santykius, sakykime, mes galėtumėm realizuoti beveik bet ką. Beveik bet ką. Tai yra, mes galėtumėm realizuoti utopiją. Utopija tarp kitko.
Tai buvo anglų filosofo Tomo Mūro tokio, 16 amžiuje gyvenusio, parašyta knygutė apie salą, kurioje yra tobula visuomenė, kurioje lygybė ir teisybė klesti. Ir vadinosi utopija, nes tai vieta, kurios nėra. Tai reiškia visuomenė, salą, kuri neegzistuoja. Nu, bet Mūras tai parašė kaip vat, idėja, į kurią reikėtų orientuotis. Tai vat, mes esame tokioje istorijos epochoje, kur faktiškai, jeigu žmonės keistų savo mąstymą ir įgytų politinę valią, jie galėtų įgyvendinti utopinius sumanimus. Ir visa bėda yra tame, kad jeigu mes nesiryšim kurti utopijos, tai yra radikaliai kito gyvenimo būdo, radikaliai kitų ekonominių santykių ir išeiti už šitų rėmų, tai mus pasitiks antiutopija. Tai yra tamsi, bloga utopija. Žodžiu, katastrofa, kaip sakiau, kuri bus arba karas, arba labai liūdnos ekologinės pasekmės. Ir čia dar aš net neminėjau, kokios socialinės pasekmės. Tai yra vis didėjanti atskirtis tarp viršūnių ir apačių, tarp turtingų ir vargšų. Ir tųjų ala elitinių piliečių net neslėpiami ketinimai kurti vat, piramidinę faktiškai kastų sistemą paremtą visuomenę sanklodą. Vat tai yra, kas mums grėsia. Ir būtų labai smagu, jeigu šitas mano monologas, kuris gal kai kam gali patikti, kai kam atrodyti ne į temą, bet vat, jeigu jis paskatins pamastyti, kad vat, ar mes žiūrim į NATO, ar mes žiūrim į mokesčių ten politiką, ar mes žiūrim į nuosavybės teisę, į bet ką. Vat, neapsiribokim vien tuoju paviršiumi ir tuo, kas mum dabar duotų. O pabandykim įsivaizduoti, kaip galėtų būti. Ir aišku, dasikaskim iki daikto arba reiškinio ištakų. Tai kitaip tariant, mokykimės mąstyti radikaliai. Tai yra iš esmės, iš pagrindų. O, tai nežinau, atvirai tariant, ant kiek vykusiai ar nevykusiai aš sugebėjau šitą mintį perteikti šiame monologe. Nu, bet tikiuosi, kad buvo aišku, kad buvo suprantama ir nu, ne per ilgai čia ištemta. Jeigu ką, rašykit komentarus, pritarkit, ar ginčykitės, ar papildykit, nu, ar duokit tiesiog konstruktyvios kritikos. Tai visada yra naudinga ir nu, dėl to tai yra ir pageidautina. Nu, ir kaip visuomet, jeigu jum patinka šitas laidas, tai dėkit nykščius į viršų, platinkit, dalinkitės su draugais, su bendradarbiais, su giminaičiais. Jeigu jūsų manimu šio kanalo veikla yra naudinga visuomeniai, nu tai paremkit ar finansiškai, ar susisiekit su manim ir ieškokim būdų praktiškai bendradarbiauti. Tai va, tiek šiam kartui ir iki kitų laidų. Sėkmės visiems.